Esu įsitikinęs, kad tie žmonės, kurie sugeba atkreipti dėmesį į gyvūną, tikrai yra geri žmonės, nes kaip ten bebūtų, gyvūnų reikia rūpintis, mainais tu gauni gyvūno meilę ir tai yra, manyčiau, pakankamai didelė vertybė. Na, smagu, kad atvykote, kas atvykote, tiesiog pasidžiaukim šią dieną ir žinokim galbūt, kad yra tokia diena, kuri visame pasaulyje yra minima kaip gyvūnų diena, tai yra spalio 4 diena. Šventasis Pranciškus yra skyręs tai dienai taip pat ypatingą globą. Na, jeigu jau taip yra, tegul tas gyvenimas toks ir būna. Geros dienos! Pasaulinės gyvūnų globos dienos minėjimas yra mūsų tradicinis renginys, kuris organizuojamas jau 15 metus Šiauliuose. Ir šito renginio tikslas yra atkreipti dėmesį į gyvūnų globą, į gyvūnų gerovę, skatinant žmonių atsakomybę, įsigyjant gyvūną, rūpinantis tuo gyvūnų globojant jį. Iš tikrųjų, šiandien šito renginio metu be galo daug visokiausių atrakcijų šeimininkui gyvūno ir gyvūnui. Norim parodyti visą tą dėmesį, meilę savo augintiniui ir kviečiame tiesiog visus kiekvienais metais ateiti į šitą nuostabų renginį, kur galima ir paskiepyti savo augintinį, ir sudalyvauti įvairiuose konkursuose, parodose ir gerai praleisti laiką su šeima. Kas čia daugiausia dalyvauja? Na, iš tikrųjų, daugiausia dalyvauja šeimos, kurios turi kažkokį augintinį. Augintinių be galo įvairių, ne tik šunys ir katės, bet ir graužikai ir šeškiukai. Ta, ką labiausiai augina mūsų žmonės namuose. Aišku, galima pamatyti net ir ožiukų. Ar populiaru? Iš tikrųjų, tas renginys yra gana jau populiarus, tik kartais va, tas nedorėlis oras šiek tiek sujaukia planus, bet tikrai sulaukiam tų lankytojų šiame renginyje ir be galo džiaugiamės, kad žmonės po truputėlį sąmoningėja ir jaučia tą atsakomybę už gyvūną. Kiekvienas tas, kuris atėjo į šitą renginį, nusipelno pagyrimo, todėl kad galvoja apie savo gyvūną, nori jį paskiepyti, nori sužinoti daugiau apie jį, sudalyvaujant šiame renginyje. Arkliukus matau, iš kur? Taip, šitie arkliukai yra iš gamtininkų centro atvykę ir jie parodomąją programą mums parodys. Matau kliučių ruožą. Taip, kliučių ruožas skirtas šunų ir jų šeimininkų varžyboms. Taip pat vyks paklusnumo varžybos tokios, kur bus siekiama sugundyti gyvūnėlių maistu ir pažiūrėsim, kaip čia dabar seksis, gal pavyks kažkaip tai ir kitaip. Šiaulių jaunųjų gamtininkų centras šitą renginį, kaip minėjau, ne vieni metai organizuoja ir tai yra pagrindinė mūsų iš tikrųjų funkcija, ar ne, rūpintis gyvūnais ir žmonėmis, šviesti žmonės, kurie turi tuos gyvūnus. Švenčiame pasaulinę gyvūnų dieną, Švento Pranciškaus Asyžiečio dieną ir švenčiam gyvūnų, su gyvūnais. Iš kur žmonės sužinoja, kad čia reikia ateiti? Todėl, kad šita šventė jau vyksta 16 metų ir žmonės jau tikisi pastoji kiekvienais metais šios šventės.
visas miestas skambina mum spalio 4 ir teiraujasi, ar vyks šita šventė būtent šiais metais. Jinai yra labai populiari ir žmonių mylima. Pas mus susiregistravo labai daug žmonių norintis pasiskiepyti šuniukų. Šita diena taip pat dėl ko yra labai mylima žmonių, nes atvažiuoja veterinaras ir skiepija šunis. Taip pat užsiregistravo labai daug vaikų, kaip nekeista šiais metais, dar daugiau norinčių daryti įvairiausius menus. Taip pat atvyko daug šeimininkų su pasipošusiais šuniukais, nes nori dalyvauti mūsų madų šou. Palinkėčiau, kad žmonės dar daugiau pasimtų gyvūnų iš gyvūnų globos namų, nes kaip bebūtų, gyvūnų globos namai turi labai daug gyvūnų, kuriems reikia meilės, draugijos ir jie laukia savo šeimininkų ir naujų draugų.